Šiandien meistrų patarimų rubrikoje pasidalinsiu patarimais, kaip įsilyginti grindis betonavimo būdu. Tai galite įsilyginti savo pagalbinės patalpas, kažkokį sandėliuką ar vonios grindis. Tad pradėkime. Pradedam nuo pasiruošimo darbų, tai jeigu yra kažkokios skylės, tai jas susiklijuokite su plėvele, kad ten niekas neįkristų, pas kaimynus niekas nenubirėtų. Ir tada pradedam grindų lyginimą. Tai aš lyginu su steradūru, galite rinktis ir vatą. Kodėl tai reikia padaryti? Tai visų pirma, kad mažiau betono sunaudotumėt, o antra, tai jisai tarnauja kaip apšiltinimas, kaip garso izoliacija irgi, tai viską išsiklojam. Tai kada reikėtų rinktis vatą, o kada steradūrą, tai jeigu grindys labai nelygios, tai geriau būtų rinktis kietą vatą skirtą betonavimui, jinai tada labiau išsilygina, o jeigu dėsit va tokį kietą steradūrą, tai jeigu ten bus kažkokia duobė, jisai gali ir sulūžti, kas būtų negerai. Matuojas dabar kompensacinė juosta, tai svarbu nepamirškit jos, nes būna daug kas nededa, galvojat, kad nereikia, bet iš tikrųjų labai svarbu įsitiesyti kompensacinę juostą, kaip sakiau, betonas jis irgi vaikščios, tai kad nesutrukinėtų, nesuskilinėtų ir tuo labiau čia bus ir gipsinės sienos, tai tos dvi konstrukcijos turi būti atskirtos, tai tam ir reikalinga būtinai kompensacinė juosta. Turiu jums vieną patarimą, labai praktišką, tai šita amortizacinė juosta, matot, nesilaiko, bėga. Tai pasimkit dvigubos lipnios juostos, užsiklijuokit ją ir va. Problema įspręsta, tai keletą taškų susiklijuokit ir jums bus paprasčiau dirbti. Sekantis žingsnis yra plėvelės dėjimas. Tai plėvelė turėtų būti 200 mikronų, kad atlaikytų visas apkrovas. O kam jinai reikalinga? Tam, kad betonas irgi atsiskirtų nuo visko, nuo mūsų steradūro, nuo visų sienų, kad į tarpus betonas neprieitų ir nesusijungtų su kitom konstrukcijom. Aš čia kloju polietileninę plėvelę, bet jūs galite kloti, pavyzdžiui, ir geotekstilę. Aišku, geotekstilė jau tinka labiau sausose patalpose, jinai ir labiau kvepuojanti, o drėgnoj patalpoje tai vis dėlto geriau polietileninė plėvelė. Tai plėvelę pasikloju ir pradėjau jau kloti tinklą. Tai tinklas yra skirtas tam, kad mūsų išbetonuota patalpa taptų elastinga. Nes pats betonas, tai jisai yra kietas ir trapus, tai skilinės ir lūš, o tinklas atlieka elastingumo funkciją ir tada tas betonas tampa elastingas, tada jis nesulūžta ir visas gražus išlieka. Tai pradedam betonavimo darbus. Aš betonuoju su smulkiagrūdžiu betonu. Kas yra fainai su tokiu betonu? Tai, kad jisai yra smulkios frakcijos, tai lengviau baigiamai sluoksnį yra pasidaryti. Ir šiaip, kai tu ruošiesi betonuoti tokioj mažai patalpoje, ar ne, tai geriau iš karto paruoštą betoną naudoti. Tai betonas turėtų būti ne per skystas, va tokia konsistencija. Matot, trinant, keliant jinai byra, bet trinant gražiai užsitrina ir užsilygina. Va tokia konsistencija, kad būtų ne per skysta, nes viskas pradės plaukti ir bus labai sudėtinga viską išsilyginti. Galit papildomai įsidėti fibros, tai fibra yra tokie plaukeliai, kurie suriša dar stipriau tą betoną ir jis tampa dar elastingesnis. Tai su špakliuote visų pirma viską susimesiu, kur mažiausiai pasiekiu, gražiai prisispaudžiu prie kampų viską. Betonas šis yra skirtas mažiausiai betonuoti nuo 4 cm reikėtų, tai nuo 4 ir jau viršų gali ten iki 10 cm betonuoti. Ir būtina, kai betonuojat, būtinai, va matot, prisikelti visada tinklą. Nes jeigu tinklas tik gulės, užbersit betono, tai tinklas neatliks savo funkcijos. Dėl to reikia bent porą centimetrų tinklą visada susikelti į viršų. Dabar pradėsiu lygintis visą zoną. Tai aš turiu tokį betonavimo gulščiuką, tai jis turi iš karto akutę. Ir pradėsiu viską lygintis nuo to aukščio, kur man reikia, pasidėsiu ir čia viską puikiai matysiu. Kadangi aš jau skaitau save truputį įgūdusiu meistrų betonavime, tai iš karto lyginsiu iš akies ir profesionalai irgi taip daro, bet jeigu jūs tai darot pirmą kartą, tai galit, pavyzdžiui, ant betono užsidėti storus vamzdžius. Pasidedat ant betono vamzdį, įsistatot kokį reikia aukščio ir tai būtų jūsų tokie žymekliai, nuo kurių nusibrauksit ir viskas lygiai bus.
Štai truputį jau pasibetonavau, tai mano patarimas jums neįsibetonuokit iškart visos patalpos, nes yra labai svarbus žingsnis užtrinti betoną. Tai ką tai reiškia? Jį visą užlygint gražiai, prilaižyt, kaip sakoma. O kam tai padaryti, kad uždarytume visas poras, nes matot, va yra visokių duobučių. Viskas, betonavimą baigiau, tai štai taip viskas atrodo ir jūs galite tai pasidaryti, žingsnius, kokius reikia atlikti, parodžiau. Truputį darbo tikrai reikės įdėti ir paprakaituoti, bet turėsit puikų rezultatą. Tai po paros jau galima lipti ant tokio betono, o po 30 dienų betonas bus pilnai išdžiūvęs ir galėsite dėti kitą dangą. O dabar keliaujame į sekančią rubriką.